Ranka, labas rytas. Seniai ką nors bedariau. Atvažiau šiandien Nevėžį suplūdę. Žiūrėsim, kas bus. Prieš tai porą kartų buvo. Privariau koją nemažai, daugiau nieko kito realiai. Kartą apie 5 kilus, kitą kartą 7, nu žodžiu. Veiksmai yra. Šerį metė traukė ir su purvinės toliau. Labai paprastai šiandien. Žiauri daug kviečių, kukurūzų ir viskas realiai. Būdė tinklelis grąžtas. Ir naują aprangą išmėginti žiauri norėjau. Tik vakar nusipikau. Žiūrėsim, šiaip pakol kas viskas ok. FHM aprangytė. Iki minus 15. Varam, pažiūrėsim, kas bus. Opa, na ką, eilinė kojytė. Pagrindas turbūt visos tokios. Vieną, kitą tik didesnį, bet nieko nepadaryš, prieis ir didesnių. Prišer gerai, pribdaužyt. Kaip su feederio panašiai sėdžiu. Viskas tas pats, visą tą patį įrangą, tik vietoj feederio plūdinė. Svarbiausia gerai uždėt masalą, kad kabliukas pilnai būtų išlindęs. Taip labai daug tuščių kibinų. Metimas 10 metrų, netoliau turbūt čia. Ai, kaip norit iš tikrųjų, bet skardžiukas už 10 krenta yra. Turbūt vaga ar kažkas. Bet jo relikas, dvi žuvis kokias. Sauja kukurūzų, sauja kviečių ir viskas. Dar viena jau šapaliukas gali būti. Gerai priešinsim. Ne koja, bet sportininkė. Gal šiek tiek riebesnė, standartiška. Gal riebesnė, bet ežerė šiuo metu turbūt tokių. Be šansų. Be šansų. Kaip tempia kažkas. Aišku, ploni valiukai labai šiandien. Tos kojas kokias žiaurės. Na, kairį, dešinį, visur tam. Pals nenoriu. Šono eina kažkaip. Su savo. Mačiau tikrai gražiai. Kiek didesnė negu įprastai. Būtinai pagaliukas. Greitinti reikalai. Terkšt. Na tai, porą valandų kaip žiūrėjau. Viskas ok, kimba kojas, prisišėriau, kimiečiau. Taip tik prastai turbūt. Vienas kitas didesnis šapaliukas. Iš inercijas porą nelegalų įmečiau. Gal neužėsiu apsauga. Šįsą turbūt atsinišiu 12 ar 14 skardinių kukurūzų. Du maišus vakuumotų kviečių. Tai sušersiu tikrai nemažai. Jau 3 kardinės turbūt sušėriau. Bet kibimai tai tokie. Suknot. O, paliukas. Arba pusę plūdės prinerė. Vaks į viršų kažką kelią nesaunęs dar kažkokis. Jie visiškai pasyvus. Ir kiekvieną užtaikyti tokį kibimą. Tikrai sunku. Kai labai šapalai pasirodo, kvietį uždedu. Kvietį sunkiau jie įmatai. Gelbsti šiek tiek, jeigu kojį nori. Turiu ir dziką. Slieką. Kol kas nenaudoju. Duos tik jeigu visiškai yra nubus, arba ten jau, nežinau, bus problemų kažkai. Šiaip pagal tikrai čia žiauri lengva. Tikrai pašertų. Šalia žvys įdėtai. Tik su pliomba mėtė, tai nieko vapšė. Vieną koją gal. Pamatė, aš lupu plūdę pazarę. Žiūri mano taškelį varą. Nu, sakau. Ar nematai, kur važiuoja.
Tai va, vėl ant pliombas pasdarė, tris pagavo šį sišėje, nu tai... Kaip sako, nepašrinė, ten nėra. Nu, yra, kai vis tiek pagausim, bet... Čia turbūt, čia nežinau, milijonai tų kojų, tai kažkaip reikia sustabdyti jas taškelį. Nepriviliot, bet turbūt jas priviliot, gal čia laksta kažkaip, kad sustotų pas tave pasidėti. Tai ir non-stop metį kukrūzus, kviečius. Pėdė, karočiai. Vėdimą sunku pamatyti. Sraveikiai yra. Vėl šarpliokas. Įkvieti dėti iš karbus kūnė. Fiderio pritraukė, ant tinklelę ant kojo. Šiauri gerai. Karankštos tūką nusirko pagaliau, prisegama. Irgi gerai, kelnes mažiau teps. Bet rytė daug nelaimė atstika. Pradžiai meškirė namuose pamiršau. Išvažiavo. Kavos norėjau degalinę, čiukčiuką pažinėjau, dizeliuką įspyliau. Ir karočia, taip pat galą. Blin, meškerės nėra. Gerai, kad tik 2 km namų buvau. Ten kol degalinė viską, atgal namo meškerės. Po to reikia atjaučia tamsą, taip čia patvinė dabar, nežinau kokio. Kemcama gal, negu įprastai. Ar čia įprastas vanduo toks pakilės, na aš nežinau. Galvo čia negilu, kai kišau koją, prisėmiau šitą koją dešinę. Dabar šlapė ten. Irgi. Ne super komfortiškai sėdžiu, kaip sakant. Oi. O. Iškirėbesnė. Tikiuosi koja, nes kvietys. Šipaliokas. Neužpuolė šipaliokai. Aš ir tai gan greit traukiu 12 pavadienis, bet nakar buvau 14 sudėjęs, tai iš vis lupau bėlė kaip. Ant greičio norėjau daugiau pritraukti. Pakirtu, greit parviniuoju kaip kokį lavonėlį. Bet priešinės kojas labai gerai, iš tikrųjų. Iš Nemano turbūt žiesiu stiprios. Bum, bum, apimėt ir toliau sėdė. Visiškai paprasta. Realiai, nežinau, nori ką nors pagaut šiuo metu. Bet ką. Tvarai ir traukia. O, kajytė kokia. Čia daug maž visi traukia, tik sako daug kas tiesiog pasėdės gal atėjo. Ne, kas sėdė, dairas telefonė sėdė. Bet kad pašert reikia iki vaizdų, tikrai. Sako, pašaro nebūtina, stambių detalių ir viskas sėdė. Ką, sėdim, daužam toliau. Na ką. Špolė šapalai. Įgdė atkvietė. Vai gražiai. Vienas ištenka. Tokį skirtumą dar vienas iš tikrųjų. Vieną dar lengviau apžiuoja. Einu. Kokim batariau, kaip iš patrankos. Jokių problemų. Žmonių palygins nedaug šiandien. Penktadienis. Aišku, per naktį prie važiuos čia atvažiau, reikia per naktį sėdė. Šeisyčių pilno. Žodžiu. Norėtis kažko įvairiau, bet vien kojas. Ir šapaliokai nedidelė. Didžiausias jaučiu, koks 400 gramų gal ir buvo.
Tik tai įmečiau krepšelį. Ką, tėkmė labai rami. Kas yra labai lengva žiūrėt. Žiauri lengva. Nežinau, plūdė matas, parta GoPro, niekad čia nesmata jaučiu. Pravedimas labai labai lėtas. Ir trumpas realiai kokių. Net nežinau. 10 metrų atkarpėlė. Gal dar mažiau. Tiesiu žinu, to ten jau pajau galimėtų traukti. Buvau tokia, beveik valandas per traukėlę padaręs. Ne šyrimo, ne mėtino. Biškiai reikėjo padirbti. Tai priimo. Bet pavadėlį pasikeičia kabliuką. O, plūdai aukštinkuojam. Čia tai geras. O. Ir pakeitas pavadėlį su kabliuku. Pakirtimui. O, kelia viršų. Yra. Nebėra. Šiaip labai daug šiandien žuvų perspaudžiau. Pakirtu ir vyniauju. Plinamą, kad nežinau ką. Pelia kaip greitai. Tai nemažai atsikabina. Gal nereiktų taip greit, bet kaip pripratau, tai nebegaliu. Tai vat. Dar vis nedėjau, nei slieka, nei dzika, nieko. Iškrytė. Ir sėdė. Vėl aukštinkojom plūdį, nesuprantu. Gal reikia dar kukurūzų pasidaryti. Indelį daryti, nu kas čia dabar, daryti slaptą skirelį, žiauri fainas kibras iš tikrųjų, ir feederiui, ir plūdiai, apačioje būna pašarą laikau, vieną kartą drėkintą, į viršų prisidu normalaus, ir super būna, ką, karūzą. Suplam, suplam. Sakyti mišelį. Man mišelį šiukliam turiu. Prie rankinytės, gražu. Taip. Galima. Tuo nulaušiu čia ką nors. Dar vieną. Nu, tai čia bus 2,5 kokių. Dar pusė buvo. Tai ir praplaučiu. Sakiau, pirštai limpa bėlė kaip. Tad sukriu tą nuplaut saldumą, nes visi pirštai po to limpa laitai, kad uždara. Iškai praskalauja. Viskas. Šiaip šitam ir laikau. Kadangi šeriu daug. Čirkšt. Visą krūvą. Gerai, biškiai ant kablio vasaujas, tai čia sočia. Šviežių. Viskas super, paruošta. Na ką, kojas kimba toliau. Oi, pabėgo. Gal tingi kel, tikiuosi, nušoks į vandenį. Nelabai žiaguli. Visiškai nenori laisvę. Oi, visiškai. Rankas. Nes rankštas tai nevaryti nenori dabar. O. Jiem rekomenduoju tokį rankšostuką ant kojų. Labai patogų kelnes. Nesitepa. Taip smarkiai, aišku, tepasi, bet ne taip smarkiai. Dučiukštų kaip panaitis. Rabi kojas gali susglaus kaip panelė. Sėdė. Bet viskas super. Tai va, žiauriai patogu čia žiūrėti iš tikrųjų dėl... Žiūrėk, nebėra plūdės, išnirs ar ne? Išnirs. Nes sraitė labai, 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 labai lėta. Opa, sėdėt. Ir pravedimas toks, nežinau ne, maks 10 metrų toks tarpas. Mietai, pravediniai. O, geras, kas čia? O, laplakis ar karšis. Lambu liktai karšiukas mynė. Laks turėtų rūdį pelekai būt. O čia lyg ir karščiukas.
lyg ir galėtų ateiti karšiuokai. Ai, tą patį paliksiu. Norėčiau pagal. Tikrai turi būti nevėžėsgi. Nemažai karščio. Aba, užsipainė. Aba, kaip gražiai atpinim. Bet kiek buvau? Kiek aš buvau? 3 kartus prieš tai. Nemačiau niekas, kad karščio pagauti. Gal šiuo metu tiesiog nekimba, nežinau. Komentuokit, kas gaudot, ar dabar šitoj dabė ir kažkur. Nevėžiu karščio, kai kimba gerai. O gal dar kur yra nevėžiu kolchozas? Kolchozas numeris 2. Žinot, tu vat, prilėtėjo šiek tiek ir kirsti iš tikrųjų reikia. O, ai, buvo. Buvo. Vietai. Mano musaliukas. O, iškelia pūdė. Čikšt. Yra. Kiek kibimukai? Nežinau. Nelabai gražus, bet... Bet kimba. Tokių iš tikrųjų nėra labai daug nedidelių šiandien. Visą tokias šiek tiek didesnis. Kas čia, o prarijus? Aš čia įstumiau gilin. Kukurūzę dadu iškart. Šapaliokas iškart. Su kviečiu beveik vien kojas. Iškelia vos, nuleidžia. Vos, plenėrė yra. Žodžiu, va taip sėdi visą dieną ir kapuoji. Jala. Jau labai koks profas čia žiūrėtų, nežinau, plūdininkas, rimtai užsimtai turbūt 20 kilų pridaužytų. Bet kaip aš, tai 10, manau, galėčiau pritarkuoti. Tai va, žiūrėjom. Žiūrėjau, reikiuosi kažkokią bonusą. Ką, berniukai ir mergaitės, baigė žvejybą mano. Aš reikia perfilmą, biškį nepavyko ten. Prieš paleidžiant žuvį pašnekėt biškį, žinokit, valgysiu šnekėdamas, nes žiauriai noriu. Aš žinau, kad daug kas nekenčia, kai valgai ir šnekas nors, bet aš specialiai tai padarysiu. Hesas, pats šlikščiausia vieta, bet nevalgęs nuo ryto, tai man Tai va. Žiauriai pavargau iš tikrųjų, nes 12 užmigau kažkur, 3 rytą kažkodėl prabadau, nebeužmigau, tai va, vis dar gyvas. Ir nuokalnė sėdėjau tokios ant paprastos kėdės, tai kėdės tiržai stovėjo, nugarą perkreiptą sėdėjau, nebejaučiu nugaros, belekaip, račiu, eik savo. Visumoje žodžiu viskas, fainai patiko, vėl prilupau vėlinus krasti ant to žvies. Nežinau, varykit, bandykit, man tai irgi nieks nenuvežė, neparodė, už rankas nenuvedė, kaip sakant, šokau ir Facebooką, iškart parašiau, net pasufliruosiu, blin, nevėžio dobė, pirmas paustas, koordinatės, fotkė, no problema, nuvažiavau, pasigavau, palačia, trečia liktai žvejybą, nu tai visai prigaudžia, tai va, nors, nu ką, žinau, jeigu taip rimtai prilup 5 kilus čia, 5, 7 ir daugiau gal, tai reikia tikrai labai daug padirbėti ir, nu, bet kas gal ir nepagaus, bet ten kokius 3, gal 4 kilogramus, tai manau, bet kas gali pagauti, tai paduok gerai pašaro ir viskas, ką aš žinau, nežinau, 14 kokį pavadėlį, ten 16, va, stevų kabom uždėjau, traukia tas kojas, jokių problemų, tai ten net nėra turbūt skirtumą, 12, aš 12 žiūrėjau, man smagiau, jautriau, kažkaip labiau patinka, bent jau kojas, šitas nėra didžiausias, tai nenutruk, žinai, bet
Bet 12, 14, 16, jokių problemų, žiūrėjau. Tai va, žodžiu, viskas fain, viskas patika, važiuokit, bandykit ir 100% pagausit. Tai va, iki sutikimo, iki kito karto. Iki. Na, žiūrim, kad turim. Opa. Nežinau net kiek šyrokė. 5 km minimum. Galbūt ir daugiau, gal 7. Vėl nežina. Ką, paleiskim. Važiuokim namo. Super.